Sveikas Emilijau, sveikinuoti visų 18 gimtadienį. Prižiūrėk ir toliau savo rajoną. Tinkiu, kad ir toliau būtum toks successful, kad pagaliau nusipirtum gaidį. Gimtadienį atšvęsk labai gerai. Ne tiesiog nuostabiai. Invest in African children and get them the bitches. O dabar, kad būtų linksmiau, trumpas anekdotas. Tėti, o ką tu čia darai? Tai vadinama masturbacija. Tu pats irgi greitai taip darysi. O kodėl? Todėl, kad man jau ranka pavargo. Einas, o kaip ir visą laiką anekdotai būna patys nustabiausiai tave. Kur tu tai manai būtinai paspausk? Laikas, subscribe, smažu, baltų lietuvus ir kitą kartą.